Labas jums visiems, sako radistai Jonas Rolandas, sveiki draugai. Mes norim jūs įspėti, kad lapkričio 23 dieną labai lauksime jūsų. Dešimtmetyje jaunimo organizacijos darbas, tokiam didžiuliam, pačiame didžiausiame suvažiavime. Šeštadienį, lapkričio 23, Kėdainiuose, Vikonda. Klube Vikonda, didelis bicepsas ir manau, kad bus labai šauni diskoteka, jūs negalite to praleisti. O be jokios abejonės mes norime visus jūs pamatyti. Atsivešime daug kompaktų, padovanosim jums, tai laukime.